Labas rytas visiems, vėl ketvirtadienis ir šiandien keliavom į botanikos sodą, bet kadangi aš atsikėliau valandą per anksti ir per valandą anksčiau viską susiruošiau, dar turiu 40 minučių. Atvariau į akro aikštelį, nes botanikos sodas visai netoli. Galvoju, atsakysiu visiems laiškus, nes jau buvo prisikaupę ir tų jūsų laiškų, klausimų, atsakymų. Daug kas klausė apie elektroniką, turistinį įrangą ir panašiai. Ir taip pat komercinių pasiūlymų. Ir at kai viskas ironiškai apsisuka. Aš prieš Skandinavijos kelionę, tai 2019 metais, pavasarį, pradėjau jau ieškoti rėmėjų, kas norėtų Skandinavijos kelionį prisidėti. Ir vienas iš tų, kuriems aš rašiau, buvo ProSport. Turbūt žinote, ProSport parduotuvė, viskom iš dalies prekiauja. Ir gavau ir kontaktus, ir asmenius, ir info rašiau. Atsakymo negavau. Dabar įsijungi Instagramą. ProSport. Norėtume su jumis bendradarbiauti. Tai va, kaip viskas apsikeičia. Kas iš tiesų liūdna. Dabar esmė, aišku, iš kitos perspektyvos aš manau, kad tom įmonėm, kuriems rašiau prie Skandinavijos kelionę, jos galvoja, kad, nu, dabar esmė, nieko čia bladmo nebus, bet iš tiesų su Skandinavijos kelionė aš rimtai šoviau viršų, tai buvo mano stiprus šuolis. Aš per pusę metų pasiauginau 7-8 tūkstančių subscriberio auditoriją YouTube'ui. Tai patys suprantat, kad Lietuvos rinkoje tai yra, nu, tikrai nemaži skaičiai, kaip per pusę metų, tai tikrai. Ir dabar va, po Skandinavijos kelionės iki Dunojaus ir tada pasiekiau aš iki Dunojaus 20 tūkstančių, tai dar grubiai pasiauginau apie 12-11 tūkstančių auditoriją. Ir per Dunojaus kelionę aš užauginau dar plus 40 tūkstančių subscriberių per 4 mėnesius. Ir dabar va, mes norėtume su jumis bendradarbiauti. Pažiūrėsim, ko jie nori iš manęs. Sodas nelankomas, except me. Tuo išlenda Vesta ir tada varysim pasivaikščiot po botanikos sodą ir panašiai. Štai ir Vesta. Yeah. Ką parodysi, kur einam? Taip, tai dabar keliausim į patį botanikos sodą, kuris dėja dabar nelankomas. Čia yra mūsų administracija, o sodas šiek tiek tolėlė. Universiteto patalpos? Taip, botanikos sodas priklauso Vytauto didžiojo universitetui. Bet patalpos, kur aš nieko, čia buvau prieš 15 metų, tai... Na, bent jau iš vis būta. Jo. Bet tai universitetas tenais kažkur toliau? Universiteto patalpos kaip ir visos yra ir naudojasi universitetas taip pat. Ir čia Žilibero 2 kitas pastatas irgi yra universiteto. Čia ai. Botanikos sodo administracija, tai čia. Supratau. Taip. Lekiam. Lekiam. Na, savo čia žiauri gerai atrodo, bet šiaip ne koronos laikotarpiu čia bet kada galima atvažiuoti. Žinoma, sodo darbo metu, atveria sodo 7 dienas per savaitę, visada tikrai kitai laukiami. Bet... Ypač gražu, jeigu saulė ta diena... Bet vis tiek turi kažkokias darbo valandas. Taip, be abejo, turi. Negali naktį atvažiuoti. Ne. Neišeisame. Taip, ne, na, naktį čia nelabai yra ką veikti, viskas tamsoje. Nebūna čia apšvietimo. Apšvietimas yra saloje, kur yra pagrindinis takas, irgi praeisim paskui. Mhm. Apšvietimo yra, ir net kai būdavo jau rudens sezonas, kad ir tamsta vis tiek apšvietimas yra ir galima būdavo pasivaikšti. Mhm. Bet naktį lankytojų idėją nepriimam. Nu, liudesėlis. O čia oranžerija, ne? Taip, keliausim ir jo oranžerija. O čia kaip Hogwarts'e beveik. Na, stengiamės neatsilikti, auginam ir mandragorų, tai tikrai kaip Hogwarts'e. Geras. Aš kai gamtos vaikas, tai man čia, žinai, viskas savo. Na, gamta mūsų visų namai iš tikrųjų. Sorė, tai tą tikrai galima pajust. Ypač jaučiu čia nais vasarą, pavasarą, tai kai viskas išsproksta. Labai gražu būna ir būtent čia labai gamtos ritmas jaučiasi. Kada tas pavasaris, kada ruduoja, net kai žiema iš tikrųjų irgi labai būna gražu. Bet tai dabar žiemos
tokios, žinai. Nežiemiškos. Nežiemiškos, bet jaučiu ir augalam gal ne visiems gerai, kad... Tikrai ne visiems gerai, nes visgi kai kuriom rūšim būtent ir reikia tos žiemos. To tokio miego periodo, ramybės periodo. O čia nelabai gaunasi, da, kai gauna netyčia šilmos. Taip, arba, pavyzdžiui, būna tada išsproksta per anksti ir tada jau netenka jėgų tam tikrajam žydėjimui. Na, tai gamto iš tikrųjų daug problemų dėl tokių dalykų. Mhm. Jo, jo. Čia dar va įdomi vieta, koktusėliai. Yra žymojanti sukulentai. Tai visi šie sukulentai visą žiemą lietuvišką taip pat praleidžia lauke. Tai žodžiu, šitie koktusai gali drąsiai lauke negyventi. Taip. Be abejo, tikrai ne visi, bet šie, kurie auga čia, tai gali. O aš va, žiūrėkit hebro pavadinimus, nes... Kilmė yra ne tropikai kažkokie, o Šiaurės Amerika, tai būtent Kanados vakarinė dalis. O Kanadą įsivaizduojam, klimatas irgi nėra labai karštas. Tai čia realiai kanadietiški kaktusai, ne? Dalis taip. Mhm. Kilmė taip. Tai gali nemažai iš kad pas mus ištverti ir žiemą. Nemažai yra čia tų porušių. Niekad nebūčiau, žinai, taip pagalvojęs, kad gali... Labai tai daug. Kiek jie? A, nu, tai realiai čia kokiu minus 10-20 gali pakelti temperatūrą? Gali pakelti. Jiem baisiau net ne temperatūrą, o drėgmės per didelis kiekis. Ai. Taip. Tada tiesiog put pradeda. Jo, supratau. Kada botanikos sodas įkurtas? 1923 metais. Bet jisai... Beveik 100 metų. Oho. Bet va, man tas va įdomu, ar buvo pirmą įkurta tipo, nu, kaip va, botanikos sodas, kaip nemoksliniais tikslais, kaip laisvalaikio, ir paskui prisijungė universitetas. Ir iš tikrųjų istorija labai įdomi. Pačioj pradžioj botanikos sodas buvo įkurtas kaip universitetui priklausantį įstaigą. Tai net nebuvo... Tai paskui keitėsi savininkai, priklausė botanikos institutui, dar kitoms organizacijoms. Ir galiausiai berods 1992, jeigu neklystų, sugrįžo į savo pirmo šeimininko rankas. Tai dabartinis Vytauto didžiojo universitetas. Ir pradžia buvo labiau kaip mokslinė organizacija, bet dabar labai stengiamės ir visuomenėje įtraukti įvairias veiklas, organizuoti ekskursijas, stovyklas, renginius, aišku, kai karantinas baigsis. Jo, ir jo. Tiesiog būti vieta ne vien mokslu, bet kad kiekvienas čia galėtų praleisti. Na, aišku, finansiškai tada lengviau išsilaikyti, kai nu, tu pritraukti tą auditoriją. Be abejo, lankytojai vis tiek atneša ir finansų, kas tik supratau. Na, tai keliavame vidų tuomet. Tokio. Džiunglės. Džiunglės. Gali tik rašuoti. Čia šilta, ne? Gerai. Labas rytas. Bet dabar šilta. Gerai. Gerą dieną. Turim palmėtinę sabalpalmę. Tai šita būtent yra pati aukščiausia Lietuvoje auganti palmė. Ir toks liaudiškas pavadinimas yra kopūstinė palmė. Ir ant jos kopūstai žinoma neauga. Kokios ar riešutai taip pat ant tokių palmių neauga. Bet valgoma dalis yra jauni ugliai. Ir jaunų ūglių skonis, sakoma, kad primena kopūstus. Aha. Dėl to taip liaudiškai ir vadinama. Tai jinai iš kur atėjus? Pietų Karolina, ne? Originaliai taip, bet būtent šita atkeliavo pas mus iš Italijos. Aha. Bet šiaip Pietų Karolina jos natūraliai auga. Taip, būtent vandeninų pakrantėse ypač. Mhm. Naudojama taip pat mediena, nes mediena tvirta, gana atspari vandenį, tai būtent pakrantės poliam naudojama. Ai. Lapai, aišku, stogai dengiami, tai pakankamai toks na, praktiškai išnaudojamas. Išgyvenimui. Taip, nors ir nekokios riešutų palmė, bet pakankamai naudingi. Čia turim anturi ir čia šitas toks įdomus dalykas yra jo žiedas. Taip atrodo. Šitas per viduriuką, ne? Taip. Nesmirda, kaip pražysta? Ne, čia ne lavongelė, ne morfofalas, nors tu irgi turim, bet šiek tiek kitaip. Galim keliauti sakant skyrių. Dabar galim bandyti pajusti, ar skiriasi temperatūra. Nu, drėgmę gal sunkiau pajusti per kaukę. Man tai čia vėsiau biškiai. Taip, čia yra vėsiau ir paskui keliausiu į patį jau vėsiausią skyrių. Tai čia irgi daug augalų, kaip viena botanikos profesorė yra pasakius. Visi augalai yra valgomi, tik dauguma vieną kartą. Jo, jo. Tai va, tai čia apie naudingiausius, kad kalbant, tai pradėčiau, aišku, nuo alyvmedžio. Tai aišku, visiems pažįstamas, kurio auga alyvogės ar ne, spaudžiamas šių vėliau alyvogių aliejus. Natūraliai gamtoje užauga šiek tiek didesni. Aišku, auginami plantacijose irgi didelėse, specialių būdų genimi taip, kad kiekviena šaka gautų kuo daugiau saulės šviesos. Ir kad kiekviena alyvogė kuo geriau sunoktų ir kuo geresnės kokybės būtų gaunamas aliejus. Mhm.
Jei, matai, turim ir tokią eksponatą. Azija, Afrika. Taip, kilmė iš ten. Tada dar labai man įdomus eksponatas yra skiautėtalapis fikusas. Ir čia nusuksim, kad aurimas nematytų ir užduosim jam klausimą. Kokie gyvaldomi dalykai galėtų aukti ant šio medelio? Fikusas? Aha. Tai jisai figas užaugina ar čia kitas? Taip, teisingai, nu aurimas užaugina. Skiautėtalapis. Bet man jos per saldžios. Figos jo saldžios labai. Kitas pavadinimas yra figmedis, tai tai ar pasako figų medis. Žinomas iš tikrųjų labai nuo seno, minimas ir Biblijoje, ir būtent Adomo ir Jėvas buvo prisidengę figmedžio lapais. A, šitais, ne? Taip, buvo būtent va pakeis. Tai aišku, mes jų dabar neskainiusim, neišbandysim. Būtent iš lauramedžio. Ir nuo to ir kilo netgi žodis lauretas. Apdovanotas, apvainikuotas lauras. Ai, tai nuo lauro lapelių, kad taip, iš jo išjupindavo. Taip, tai dabar tradicija šiek tiek pakitusi, aišku, pritaikė kiekviena šalis savo. Tarkim, Lietuvoje vainikai dažniau pergalingi. Iš ažalų? Taip, mūsų krepšininkai, kai grįžta iš pergalių, gauna, bet originaliai tai buvo būtent lauro vainikai ir dėl to žodis lauretas. Įdomiai. Turim dar įvairiausių citrusų. Tai vieną tokį rūkščiavaisį citrinmedį, ant jo auga žalėsios citrinos, liaudiškai vadinamos laimais, nors tas žodis iš tikrųjų nevartojamas lietuvių kalboje, reiktų sakyti žalioji citrina. Mhm. Tai irgi pakankamai dabar populiarus vaisius naudoti kokteiliuose. Skonis kitoks, o šiaip tai labai populiaru Tailande. Pagrinde Tailando virtuviai naudojama ir tai netgi turi posakį, sako, nuobodu tarsi žalioji citrina be sulčių. Mhm. Tai jen tiek pas jos yra tiesiog įprastas toksai vaisius, kad naudoja net ir posakis. Tada žiedis linkšas. Kilęs yra iš Afrikos ir be abejo žmonės sugalvojo viską, kaip pritaikyti savo reikmėm, net ir nuodingus augalus. Tai vietinės tautelės naudojame medžioklei. Tiesiog syvais patepa savo strelyčių antgalius, na ir lengviau tai pagauti auką būna. Ir netgi kai kvepia, o kvapas būna labai skanus, primena jazminus, tai jeigu labai ilgai uostą, gali apsisukti galvą. Oho. Tai irgi šiek tiek toks nuodingas. Tai tie patys vaisiai nuodingi, ne? Viskas. Realiai nuodinga yra sultis. Tai sultis, įsivaizduokime, yra visur. Tiek lapuose, tiek žieduose, tiek vaisiuose. Tai žodžiu, į vaisių pabaksnoja strelytę, šaunė. Ir pataikė ir tiesiog lengviau auką paskui pasimt. Tai žmonės viską panaudoja, kaip tik tai gali savo reikmėje. Na, aišku, aišku, turbūt pirma ant savęs išbandė, kaip paragavo. Galbūt, nepabandys, nesužinosi. Jo, kažką nepasisekė. Jau, tai turim ir tokių. Dabar galim keliauti jau į sukulentų skyrių. Ir čia jau tokie, kur pas mus laukė neperžiūrimo turėję. Mhm. Tai sukulentai tai ne vien kaktusai, apskritai augalai, kurie yra prisitaikę kaupti ir laikyti drėgmę. Tai pradžiai skyrius auga agavos. Tai būtent iš tokių agavų yra imami lapai, spaudžiamos krakmolingos sultis ir taip pat yra panaudojama įvairių gėrimų gamybai. Tai būtent iš tokių. Agava. Taip. Tai palaik, tekila gamina, ne? Taip. Tai būtent ir vadinamas tekilinės agavas. Kaip abstinentas nemažai žinau. Bet lapai tokie masyvūs. Lapai. Ir įsivaizduojam tokie ganėtinai sultingi. Daug kas painioja agavas su alavijais, bet palyginus tai nėra jau tokie susiję augalai. Tarkim, agavas labiau auga centrinė, Pietų Amerika, o alavijų kilmė yra Afrikos žemynas. Bet vis dėlto skirtingi augalai. Čia kur pas gali rasti pas bobutės, pas tetas. Tai aišku, naudojama ir medicina, ir kosmetikai dabar labai populiaru. Bet jau tekilas iš tokių nepadarysi. Nu, neįspausi. Kažką kitą galima gali spausti. O, vilna. Taip. Vilna tai būtų jau gyvulinės kilmės ar ne, avies ar ožkos. Jo. Tai čia būtent medvilnė ant tokio. Medvilnė. Jo. Tai čia kai per vergovės metus Amerikoje rinkdavo juododžiai. Taip, tokia istorija. Jų laukuose. Tokia istorija. Jaučiu sunku. Aš manau, tą padarysi. O čia vakarojom, kadangi tai mimozas ir mes turim mimozytę tokią. Ir mimozas, žinom, kad jautriai reaguoja į prisilietimus. Tai va, jeigu paliečiam lapelius, matom, jie iškart susiskleidžia. Mhm. O tada, Aurimo, paklauskim, kamgi to reikia augalui. Jaučiu, jisai reaguoja, kad,
irgi apsimeto arba negyvas, arba toks nenaudingas. Teisingai, taip, nes iš tikrųjų mimoza yra ganėtinai skanus augalas, mėgstamas įvairių gyvūnų ir kai pajunta prisilietimą, jaučia pavojų, susiskleidžia, lapeliai atrodo nuvytę ir gyvūnas tiesiog nueina, nebeėda ir po kiek laiko mimoza atsiskleidžia ir sau sėkmingai toliau auga. Bet šitas labai lietai, pa kurį tariau, taip tung, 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 pratės, labai staigiai. Tai nemažai didelis gausus. Iš kokios šalies šiandien? Irgi centrinė ir pietų Amerika, va, nuo Meksikos iki Čilės. Žodžiu, Amerika. Žodžiu, tik Amerika, rasi papajos medį. Taip. Nu jo, toks. Ir kas įdomu, kad papaja botaniniu atžvilgiu yra uoga. Uoga? Taip, kuri gali sverti, na, iki 10 kg. Tokia visai nebloga uogytė. Tai papaja uoga. Taip. Nuo 400 gramų iki 10 kg svorio. Oho. Ir šiek tiek lengviau rinkti negu mūsų žemuogės ar mėlynės. Arba vyšnės. Tikrai taip. Ir dar yra privalumas papajų toks, kad juose yra fermento, vadinamo papainu, kuris gerina virškinimą. Tai irgi ne tik, kad privalgysim, bet dar ir padės mums suvirškinti. Žodžiu, kaip mezin. Panašiai, taip. Iš tikrųjų farmacijai naudoja. Įdeda iki kurių medikamentų sudėti, kas gerina virškinimą, nes būtent fermentas papainas. Ir vietiniai Amerikos gyventojai tą žinojo nuo senų senovės. Aišku, nežinojo, kad tai yra fermentas, bet būtent naudojo gydyti įvairius virškinimo sutrikimus. Tikroji dracena, na dar liaudiškai irgi vadinama drakono medžiu, daug yra legendų apie ją, mitų sukurta. Ir įdomu taip, kad syvai šitą medžią yra ryškiai raudonos spalvos. Pigmentas naudojama, pavyzdžiui, dažų, lakų gamybai. Geras. Žodžiu, žmonės irgi pritaiko. Tai jeigu taip nuskustum žievę, būtų raudona, raudona. Yra imta mėginiai, tai va gali įsivaizduoti, kaip žaizda atrodo, ar ne, užsitraukus. Geras. Va, tai drakono medis. Drakonas. Tai tam edukaciniam šitam darže, ką auginat, bulbas? Viską, taip, bulbas. Net ir bulves, ir pačių įvairiausių veislių, tarkim, rožinės bulves, violetinės bulves. Apie rožinės girdėjęs. Taip, galima ir tokių pas mus ras bananinės bulves. Bananinės? Labai bananą primena, taip. Morkų įvairiausių spalvų, pomidorų, pavyzdžiui, serbentiniai pomidorai, arba maži juodi pomidorai. Agurkų, moliūgų, cukinijų, prieskonių, na, žodžiu, įvairiausia. Tai šitam plotelį viską. Taip, kur matom dabar jau nukas, ta paruošta žiemai, tai yra edukacinis mūsų daržas. Tai čia įtraukiat studentus ar vaikus? Kaip? Daržas skirtas edukacijom, būtent, kad vaikai susipažintų, kaip tos daržovės atsirandant mūsų stalo. Kad ne iš parduotuvės lentynos, o kaip jos auga, ko jiems reikia, kokia priežiūra. Turim ir prieskoninį dar darželį, tai žalynai vis dar auga. O čia vabzdžių viešbutis. Vabzdžių viešbučiai gaminami dažniausiai yra iš gamtinių žaliavų, kurios natūraliai būdamos gamtoje suyra. Keičiasi, dėl to keičiasi ir viešbučio gyventojai, nes daugumai vabzdžių yra svarbu tam tikra buveinė, tam tikra aplinka. Tai tarkim, kai sutrėštų šakelės, apsigyvena jau kitokie vabzdžiai. Gers. Na, vienas vis gali papildyti. Taip, net tiesiog natūraliai pats viešbutis keičiasi ir būtent ir rekomenduojama dėti kuo daugiau gamtinių medžiagų, kad tiesiog jisai galėtume keistis, irti ir ta aplinka būtų tinkama kuo įvairesniem vabzdžiam. Pavyzdžiui, kartonas. Irgi suyra. Jo. Bet aišku, bet geriau... lietokai, lietokai. Lietokai, aišku, geriau kankorėžiai, pagaliukai, lapai, augalų dalys. Plyta. Na, panaudojimas antrinis jau gaunasi. O kas plytoje apsigyvena? Gali apsigyventi iš tikrųjų patys įvairiausi vabzdžiai. Priklauso grinai nuo rūšies, bet apskritai kalbant apie vabzdžių viešbučius, boružės, auksakės, drugiai, ypač tinkama naktiniam vabzdžiam pasislėpti. Pavienės net ir laukinės bitės gali apsigyventi. Įvairovė tai tikrai didė. Bet vabzdžių viešbučiai turi keletą funkcijų. Tai aišku, viena funkcija, kad vabzdžiam yra naudinga, jie turi kur gyventi, turi pasislėpti, turi savo buveinę. Tuomet naudinga mums žmonėm, nes vabzdžių viešbučiai pritraukia naudingus vabzdžius į mūsų aplinką. Na ir žinoma, tai edukacinė priemonė. O būna, kad nenaudingų pritraukia. Na, kol kas nepasitaikė. Kokių parazitinių. Ne, kol kas nepasitaikė. Gerai. Tai ne lietuviška yra lenkų kalba, būtent vabzdžių viešbučiai. Tai Hotelė dla o vadov. Kas čia lenkiškai moka jau geriau. Tai va, tai 30 tiesiog projektukų, kaip tie viešbučiai gali atrodyti su instrukcijom,
kaip pasigaminti, tiesiog skirtingiam vabzdžiam, apie jų funkcijas. Na, va, panašu čia į musiškius. Čia visi brėžinukai, viską. Taip, tai žodžiu, labai gera knyga ir su vaikais turim tokias irgi dirbtuvėlės, edukacijas, kurių metu kažką panašaus gaminam ir tada jie gali išsinešti, pavyzdžiui, namuose kažkur pasistatyti pas save kieme ar sode. Bet, pavyzdžiui, maisto geriau nedėta, ne? Tiesiog maisto, kurį mes vartojam. Ne, maisto atliekos tai nėra tinkama buveinė vabzdžiam. Aišku, žiūrint kokiem, tarkim, apsigyvents manų mėlai musės ar skruzdėlės, bet, na, turbūt laikinai. Mes norim pritraukti taip šiek tiek kitokius gyventojus. Dėl ko šita skruzdėlytės gerai, bet jos laikinai, kol neišnešta maisto. Jos ateina tik tai išsinešti maisto, taip gyvena vis tiek skruzdėlinės. Tai va, čia prototipas mūsų pirmojo viežučio. Gerai atrodo. Nu va, tai stengiamės padaryti. Neužrakino. Ar užrakino? Ne. Šitas jau pašertas. Nu, kai reikalas. Čia jau vietinių kaimynų mūsų katinas. Kukulis. Dabar tai žiemai kukulis. Paruošti. Viskas, atsisveikinam su Vesta, buvo įdomu tikrai, ta prasme, aš kai gamtos vaikis, tai va pasibūti po 15, gal net 20 metų pertraukos botanikos sode, nu tikrai aš buvau mažas vaikas, kai jame buvo, tai fainiai. Dabar kas bus, tai bus, kad iki ateinančio pirmadienio galvosiu iššūkius ir jūs turite man sugalvoti iššūkius, bet turite tai paskelbti per Instagramą, tai aš pasistengsiu tą jums sukomunikuoti. Ir nu, yra toks tas Europos Sąjungos projekto dalis, kad reikia ne tik sufilmuoti ir aplankytas vietovės, bet reikia ir jūs įtraukti, ir reikia man pačiam įsitraukti ir pačiam tapti ekologiškesniu ir panašiai. O sekantis totelė bus Babtai, ten toks kaip sodo paveldas ir bus, manau, irgi visai įdomu. O paskutinė totelė, tas jau didysis Green Challenge, bus Birštone ir, manau, bus visai įdomu, nes šnekėsiu su atstovu, kuris papasakos, kaip visas Birštonas iš dalies buvo apželdinamas ir panašiai, kaip buvo panaudota Europos Sąjungos pinigai. Kaip, nu, iš dalies atgaivino Birštoną, tą visą infrastruktūrą. Va, dar nusimato tokios dvi įdomios stotelės kitą savaitę. Šią savaitę jau daugiau nebus stotelių, bus tiesiog iššūkiai, dalinimaisi, receptais iš maisto, iš tų visų augaliukų, ką galima rasti gamtoje, ką galima nusipirkti, galima užsiauginti. O dabar lėkiu į Skytechą, ten susitiksim su Ryčiu. Sveiki visi, man atrodo, suradom žinomiausią Lietuvos benamį Aurimą Valojevičią. Wow! Sveikutis. Homeless. Nu. Sveiki visi. Ryčia kibiriukas. Zdarova! Ką tu gero? Kuro peliukas? Ką? Kuro peliukas? Ai. Ai, jo, kitsa. Atsimenat rytį, prieš 3 mėnesius buvo aplankęs mane su kibiriuku. Kibiriuku, dar neįžaudinėk. Dar važiuoja. Ką tau reikia Skytechė? Reikia stovo monitoriui. Aha. Štai bateriją užsisakęs. Ko, o ką? Fuji. Ai. Tai pas... Va, ai, neturi dar. Nu, aš papildomai užsisakiau.
Primes, sumaišiau. Sumaišiau varlę su skaitechu. Pas mane varliai, batarkė. Ai, tu. O būtų žali ir kažkaip man užkirto. Dirba žmogus, va. Atidirbti reikia. Influencerio gyvenimas. Visiems atrodo, kad storius mėti, tai čia easy, bet kai reikia taginti viską, prasideda žaidimai. Va, Aurimo perspektyva ateity galėtų sukti kilometrus, uždirbti ir gerą darbą žmonėm darytų, atvežtų, valgyti, ne šiaip savo žinėtų. Čiau, čiau, čiau. Pavalgėm, pašnekėm apie reikalus, apie kameras, fotikus, žodžiu, montavimą, nu, mūsų temos. Dabar lėkiu namo ir lėkiu montuoti. Vakare rodys kašę, sirgsim už Žalgirį, atrodo Žalgirį žaidžia. Jo, tai gerams vakaro, nepamirškit prenumeruoti, dar laukia dvi stotelės ir sumatysime ir tą visą laiką. Čiau.